Atliekų rūšiavimas daugumai Lietuvos gyventojų vis dar neįveikiama užduotis, rodo šalyje atliktų apklausų rezultatai. Klaipėdos apskrityje rūšiavimo įpročiai tikėtina pasikeis jau kitąmet. Vakarų Lietuvoje įrengus 10 stambiagabaričių atliekų ir 7 kompostavimo aikšteles. Darbai pradedami nuo Klaipėdos. Jau prasidėjo statyba 3 stambaus gabarito atliekų surinkimo aikštelių. Jos bus tolygiai išdėstytos per visą miestą, kad žmonėms būtų patogiau. Į šitas aikšteles bus surinkamos stambaus gabarito ir pavojingos atliekos, įvairios nereikalingi daiktai, jie bus priimami nemokamai. Kad atliekų rūšiavimas išties būtų efektyvus, klaipėdiečiai dairosi į tokios veiklos patirtį turinčius alytiškius. Alytaus apskrityje stambiųjų atliekų ir kompostavimo aikštelės veikia jau 8 metus. Į jas regiono gyventojai atveža stiklą, plastiką, popierių, metalą, audinius, automobilių padangas, buitinę techniką, baldus ar gamtos gėrybių atliekas. Pasak specialistų, įrengus tokias aikšteles, alytiškių atliekų rūšiavimo įpročiai ėmė gerėti kasmet. Alytaus mieste, kol nebuvo aikštelių, maždaug tik pradėjome eksploatuoti, pirmais metais atveždavo 50 tonų. O 500 tonų būdavo išmėtyta gatvėse, šalia konteinerių, šalia, kažkur tai, gamtoj. Tai po 7 metų eksploatavimo aikštelės mieste surenkam apie 50 tonų per metus, o 500 tonų aikštelė. Dabar sako, vežkit čia, ten tą šukliną man patarė. Tai aš dėl to ir atvežėm čia. Dabar yra ten žolės nupjautos tokios atlikos, tokių šakočių medžių apkarpė ten. Tai ir dar paklausiu, jei priims, tai atvežu čia irgi. Tokios didžiųjų atliekų ir perdirbimo aikštelės Lietuvoje įrengiamos švedų, austrų, čekų bei kaimynų estų pavyzdžių. Jų statyba finansuojama iš ES sanglaudos fondo, o tokios rūšiavimo aikštelės Klaipėdos regione pradės veikti 2013 metais.